Atvirų durų dieną buvo galima pasimokyti taiklaus šaudimo. Pabandysiu ir aš. Lietuvos karo akademijoje susirinkęs būrys moksleivių supažindinti su karininko profesijos ypatumais. Norinčiųjų ateityje tarnauti sausumos, jūrų ar oro pajėgose kasmet vis daugiau. Paskutinius 3-4 metus stojančiųjų kiekis nuosekliai auga. Tai galbūt turi įtakos ir geopolitinė situacija aplinkui mus, tai galbūt turi įtakos ir pandeminė situacija, kurie galbūt žmonėms kažkokio tai nežinomybės įneša į gyvenimus. Lietuvos karo akademija bendradarbiauja su Lietuvos aukštaja jūrivystės mokykla ir karinėmis jūrų pajėgomis. Rengiami būsimi laivavedžiai, laivų mechanikai. 17 metų būdamas žinojau apie jūrų kryptį. Mano senelis taip pat yra jūreivis, irgi papasakojo privalumus bei trūkumus. Taip pat vieną vakarą irgi susėdęs nusprendžiau sprendimą, pakalbėjau su studijuojančiais moksleiviais ir nusprendžiau registruoti į Lietuvos aukštąją jūrivystės mokyklą. Jo vedybos studijos apskritai jūrinė industrija yra be galo modernėjanti, tai visiems jauniems žmonėms karjera plačiai yra atveriama. Didžiausias galbūt iššūkis yra priprasti prie jūrininko gyvenimo, tačiau studijos yra tuo ir įdomios, kad mūsų aukštojoje mokykloje studentai gauna begalę patirties. Kiti svarbus partneriai – Vilniaus Gedimino technikos universitetas, su kuriuo akademija rengia aviacijos specialistus, būsimuosius oro pajėgų karininkus. Nuo vaikystės aš svajojau tapti orlaivio pilotu ir šiaip tiesiog visada mane žavėjo orlaiviai patys kaip lėktuvai. Labai patraukė būtent kelionės ir tas, kad būdamas mažas skraidžiau ir su tėvais į kelionės ir tiesiog tas pats jausmas skrydžio labai labai sužavėjo, tai todėl būtent pasirinkau aviaciją. Studijuoju skrydžio valdymą, pasirinkau šią studijas, kadangi karinėse oro pajėgose tai labai, labai svarbi sritis. Ką mes veikiame, tai realiai užtikriname saugų oro transportą ir ypač šiuo metu labai svarbu, tai stebime oro erdvę ir atpažinus, tiksliau, neatpažinus tam tikrą orlaivį, iš nedraugiškų pajėgų mes informuojame sąjungininkus ir kad siųstų pasitiktų. Atvirų durų dieną karo akademijoje apsilankė ir NATO priešakinio bataliono sąjungininkai. Lietuviai puikiai pasiruošę, karinė įranga puiki, turite tokius pat ginklus kaip mes. Karių parengtis yra kokybiška ir profesionali. Mes čia jau 2 mėnesius būsime bent iki rugpjūčio. Atvykome Lietuvai dar kartą parodyti, kad NATO su jumis. Seimui pritarus vyriausybės siūlymui didinti karo akademijos studentų skaičių, nuo rudens aukštojoje mokykloje vienu metu studijuoti galės iki 440 studentų. Kasmet bus priimama iki 110 naujų kariūnų. Reporterė Gintarė Kavaliauskaitė, Vilnius.